Beje, šią ekspoziciją valdovų rūmuose būtų galima pamatyti, bet reikia, kad baigtųsi karantinas, o tam reikia viso mūsų sąmoningumo. O dabar keliaukime prie kitos temos. Po metų pertraukos buvo išdalyti lietuviško kino apdovanojimai sidabrinės gervės ir daugiausiai apdovanojimų pelnė Karolio Kaupinio režisuotas filmas Nova Lituanija. 6 sidabrinių gervių statulėlės, noriu visas išvardyti už geriausią filmą, geriausią scenarijų, režisieriaus darbą, 2 antraplanius aktorių vaidmenis už geriausią kino dailininko darbą. Karolis Kaupinis su mumis dabar. Sveikas, Karoli, ir didžiausi sveikinimai tau ir visai komandai. Labdien, labai ačiū už visus. Karoli, tai yra tavo debiutinis pilno metro filmas. Tai didelis įvertinimas, svarbus įvertinimas, ar vis dėlto tu į apdovanojimus žiūri šiek tiek, na, iš tolo ir atsargiai? Didelis įvertinimas, taip, aišku, filmas susilaukia. Šiaip ir taip, tai yra didžiausias apdovanojimas, kokį galima gauti. Lietuvo balsuoja žmonės, kurie išmano savo darbą, gerai jį dirba. Tokių yra virš 100, kurie buvo arba yra Lietuvių kino akademijos nariai, nors neaiškus kažkoks tas statusas dabar, bet balsavo šitie žmonės dėl nominacijų. Tai yra įvertinimas mūsų kino bendruomenės. Pasakyk, kad tai didžiausias įvertinimas, koks galėtų būti Lietuvoje. Tiesa, filmas jau įvertintas įvairiuose užsienio kino festivaliuose, bet tai galėtų būti tikrai ne vienintelis įvertinimas tokio masto. Aš, žinoma, kalbu apie Oscarus. Nova Lituanija galėtų būti nominuotas kaip geriausias tarptautinis filmas. Ar to tikiesi, ar manai, kad tai realu ir ar tai jau būtų svajonės pagavimas? Ne, svajonės pagavimas yra padaryti filmus, kuriuos nori padaryti. O Oskaro tikrai nesitikiu, nes konkurencija ten yra milžiniška, tai yra mano pirmas filmas ir aš žinau filmus, su kuriais aš varžuojuosi ir nemanau, kad galiu pasidaryti. Turiu omenyje apie šiuo metinius kitų valstybių veikimus nominatus. Jo labiau, kad į tą trumpąjį sąrašą Oskarų patenka 5-6 filmai, o nominuojama apie, dabar man tai yra apie 66 filmai nominuoti. Kiekviena šalis siunčia savo Oskaro nominantą ir aišku labai džiugu, kad keliauja šiemet nominuojama, bet nededu didelių vilčių. Karoli, aš tikiu, kad dalis žiūrovų ir tavo veidą prisimena, bet tavo balsą tikrai iš LRT reportažų tu dirbai mūsų televizijoje užsienio naujienų žurnalistu. Ir štai aš drįstu turbūt teikti pagavai svajonę. Nukeliavai kino pasaulyje, aš noriu klausti, koks jisai. Ar toks, kokį įsivaizdavai, palyginti trumpo metro, ilgo metro vaidybinius filmus, kokį jį pažinai iš vidaus? Tai čia labai ilgai pasakot, aš nežinau, kaip laidos formatą tai sutalpinti. Jeigu taip turbūt lyginant darbą žurnalistinį ir šitą darbą, tiesiog tai yra kitos apimties mąstymas. Tiek žurnalistinis darbas, ypač šita specializacija, kurioje aš dirbau, kasdienis naujienos kažkoks jų apibendrinimas. Tai reikalauja tokio labai didelio įsigilinimo ir kasdieninio sekimo, o tai čia yra visai kas kita, čia kaip tik reikia tam kuo didesnio atsiribojimo nuo kasdienybės, kuo didesnio atstumo, kartais net gal sąmoningo atsitraukimo nuo to, kas vyksta kasdieną, tai tiesiog dirba kitas pusrutulis, kiti kažkokie kiti instinktai, nežinau, tiesiog visai kita specifika. Bet sakau, pasakoti apie tai galima būtų labai ilgai, neužteks laidos. Karoli, ir tada dar papasako, kiek jau trumpiau kitos tavo idėjos. Aišku, aš noriu atsispirdama ir nuo Nova Lituanija paklausti. Filmas pasakoja apie tą utopinę tarpukario idėją.
sukurti atsarginę Lietuvą kažkur užjūryje. Ar kiek tau svarbu tavo darbuose ir ateities tavo mintise, kiek yra tos Lietuvos idėjų, iš Lietuvos istorijos galbūt atkeliaujančių, iš lietuviškos patirties atkeliaujančių idėjų tavo būsimiems darbams? Ne vienas režisierius yra kalbėjęs apie šitą tematinį tokį pasirinkimą. Tiek Žanas Renuaras yra apie tai kalbėjęs, tiek Haneke apie tai, kad dažniausiai scenaristas ar režisierius turi kažkaip kalbėti apie tai, ką jis gerai išmano, apie tai, kas jam arti ir kiek pats dalis jisai yra ir tik tokiu būdu tu tada kažkaip gali pakalbėti universaliau, gal kad būtum suprastas ne tik tai lokalaus konteksto, tai gal tai dėl to aš renkuosi tas tokias idėjas susijusias. Nu, mano specializacija, aišku, yra gal tokia, man patinka istorija, man patinka praeitas laikas, tai ir naują filmą aš ketinu daryti praeities laike, tik tai naujasnėm. Turbūt tai bus 90-mečio pradžia, 91 metai Lietuva ir susijęs su televizija. Dėkui tau už pokalbį ir dar kartą sveikinimai filmo Nova Lituanija, kuris pelnė daugiausiai 6 sidabrinės gervės apdovanojimų statulėlės. Režisierius Karolis Kaupinis buvo su mumis.